Šiandieną noriu papasakoti apie Punsko bažnyčios vargonus. Pirmiausia, pradėsiu nuo to, jog keletą žodžių apskritai apie vargonų instrumentą. Vargonai dažnai labai siejami yra su bažnyčiamis. Jie skamba bažnyčiose. Tačiau reikėtų pabrėžti, kad tai nėra pirmiausia pradėtas naudoti bažnytinis instrumentas. Dar senovės laikais, senovės romėnų laikais, vargonai buvo naudojami daugiau pasaulietinėje aplinkoje. Žinoma, tada buvo ir kitokie vargonai. Pavyzdžiui, kai kuriuose krikščionių bažnyčiose, ypatingai rytų bažnyčiose, yra nenaudojami jokie muzikos instrumentai. Ir katalikų bažnyčioje ilgą laiką nebuvo naudoti vargonai. Todėl mes, pavyzdžiui, turime giedojimą, grigališkasis choralas, kuriame nėra naudojamas joks muzikos instrumentas. Palaipsniui kažkur 10-ame amžiuje jau bažnyčioje, ypatingai Europoje, pradėti naudoti vargonai. Ir šis instrumentas pamėgtas bažnyčioje. Ir šiandien mums jau atrodo yra neatsiejamas dalykas, kaip bažnyčia ir vargonai. Būtinai turi kartu derėti. Bažnytinėje muzikoje iš tikrųjų, vargonai užima labai svarbų dalyką, pažadindami žmogų irgi taip pat žavėtis Dievo kūrybą ir per garsą, per muzikos garsą ieškoti to viešpaties grožio, viešpaties kūrinijos didingumo. Lietuvoje pirmą kartą rašytiniuose šaltiniuose paminėti vargonai yra mažojoje Lietuvoje, Karaliaučiuje 1333 metais. Vargonai yra vadinami visų muzikos instrumentų karaliumi. Kodėl? Todėl, kad vienas žmogus, grodamas vargonais, gali išgauti tokią daugybę garsų, lyg grotų visas simfoninis orkestras. Nes vargonuose yra daugybė vamzdžių. Kartais būna nuo kelių šimtų iki keliasdešimt tūkstančių vamzdžių. Ir vienas žmogus gali pajungti visus vamzdžius į labai darnę ir gražią visumą ir išgauti tam tikrus garsus. Vargonuose surasime vamzdžius, kurie gali būti metaliniai, gaminami iš alavo, cinko, gaminami iš vario ir medinius vamzdžius. Mūsų bažnyčios vargonai taip pat turi tam tikrą savo gražią istoriją. Pirmiausia, prisimenam, kad mūsų bažnyčia buvo konsekruota, pašventinta 1882 metais. Šitą bažnyčią statė patys kaimo žmonės. Nors tada Punsko parapija buvo labai didelė, priklausė galbūt apie 90 kaimų, tokie kaimai kaip Būdvietis, Sangruda, Beceilai, dalis Kaletniko parapijos, kur šiandien yra įkurtos atskiros parapijos, visa tai buvo viena didžiulė Punsko parapija turinti apie 10 tūkstančių gyventojų. Tačiau vis tiek nebuvo tokio dosnaus vieno dvaro fundatoriaus, kuris kaip kitose vietose pastatydavo tas bažnyčias. Todėl mūsų bažnyčios įrenginėjimas vyko palaipsniui. Ir vargonai buvo pradėti statyti jau praėjus nemažai laiko nuo bažnyčios pastatymo. Ir vargonų statymu daugiausia rūpinosi labai muzikalus kunigas Juozapas Švedas, kuris atnaujino bažnyčios chorą, kurio dėka buvo pradėtas giedoti mūsų bažnyčioje Mergelės Marijos rožančius. Ir štai kunigas Švedas taip pat padovanojo, suorganizavo mūsų bažnyčioje varpų įkelimą ir konsekravimą. Ir jisai pradėjo rūpintis vargonų statybą.
Iš kaip gauti pinigų pastatyti vargonus, tai kunigas pradėjo daryti loteriją. Ir kaimo žmonių paprašė atnešti kokį nors nereikalingą, kad ir nereikalingą, tokį kokį daiktą, kuris galėtų būti panaudotas loterijoje. Kas atnešė siūlų, kas atnešė kokį paveiksliuką, kas atnešė kokį papuošalą. Vienas žmogus netgi paukojo ir davė aviną visą. Ir štai prasideda loterija. Po mišių sekmadienį traukė bilietus, visi bilietai yra laimingi, visi bilietai kažkiek tai kainuoja, už bilieto kaina yra auka naujų vargonų įsigijimui. Tačiau visiems žmonėms labai gera nuotaika, kad kažką laimi, kažkokį tai prizą gauni. Pats klebonas taip pat pirko loterijos bilietą ir išlošė žiogelį. Kaip liudininkai sako, grafkutė. Ir visiems buvo daug džiaugsmo ir gero jumoro, kad būtent kunigui taip pat pavyko tokį mažą dalyką išlošti. Kažkas išlošė ir tą atvestą avinėlį. Ir taip žmonės rinkosi, dėjosi šiam brangiam instrumentui ir 1927 metais mūsų bažnyčios vargonai suskambėjo. Seniau, kai elektros nebuvo bažnyčioje atvesta, tai kad grotų vargonai reikalingas buvo oras. O orą gaudavo pompuodami dumbles. Ir štai toksai buvo mechanizmas. Kažkas tai kojomis mindavo, kažkas tai rankomis taip darbuodavosi ir pripompuodavo pilnas dumbles to oro. Čia turbūt dviejų gal net žmonių darbas buvo, kad galėtų instrumentas išgauti muziką. Šiandien, kai jau yra elektra, tai žinoma rankinis šitas darbas jau nebereikalingas, bet liko gražus prisiminimas. Labai svarbu pabrėžti ir paminėti, kuo mes pagristai didžiuojamės ir galime tai visada visiems sakyti, kad mūsų bažnyčios vargonus derino, tonavo žymus Lietuvos kompozitorius Juozas Naujalis. Jis tuo metu studijavo Varšuvoje ir atvažiuodavo čia ir padėjo būtent padaryti, suderinti, kad šie vargonai skambėtų ir po šiai dienai džiugintų žmonių širdis ir keltų link Dievo. Šiandien situacija mūsų vargonų yra šiek tiek pesimistiška, dėl to, kad laikas, drėgmė, įvairūs vabzdžiai ir kiti dalykai reikalauja jau vargonams didelės generalinės tvarkos, naujų vamzdžių, naujo derinimo, sakytumėm, generalinio remonto. Deja, jis yra labai brangus ir labai didelis tai yra iššūkis visai vietiniai bendruomeniai. Bet visada turėkime viltį, optimizmo, kad Dievulis duos ir pažadins tam tikrą iniciatyvinę grupę, tam tikrą veiklą, kuri padėtų vėl skambėti šioje bažnyčioje gražiai vargonų muzikai ir jai prie jos priderančius nuostabius dzūkiškus balsus. O čia yra registrai. Juos gali kuo daugiau registrų pajungsi, tuo daugiau vamzdžių tuo metu gros. Taigi gali būti, kad groja tik vienas vamzdis, o gali groti
vienu paspaudimu daugybė vamzdžių. Pas mus, mes sakome, kiek turime, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 16 registrų. Nes, matot, vienas žmogus groja kojomis ir rankomis.